Sveiki, draugai ir nedraugai. Taigi, jūs sudomino dumbliai, ane? Aš esu Mugailė ir noriu jūs pažindinti su dumblių pasauliu. Nes, kaip ir tikriausiai kiekvienas iš jūsų, aš buvau mokykloje ir mokykloje labai daug apie dumblius man nepasakojo ir neakcentavo jų didelės svarbos, kiek man teko išsiaiškinti savo studijose. Beje, kad išlaikyčiau jūsų dėmesį, po 2 minučių kokiu nors turėsim juokelio rubriką, tai nepabėkit, bus juokelis. Nepabėk, bus juokelis už 2 minučių. Pradės šį reportažą mano reporterė draugė. Sveiki, ar mane girdite? Taip. Gerai. Mano reporterė draugė Jogailė, prašau, galite... Galiu pristatyti. Taip, tikrai girdite. Taip. Ačiū labai Mugailei, kuri mane pristatė. Aš esu dabar miške, netoli Baltijos jūros, Klaipėdos pajūrio, prie Melnragės. Dabar kvėpuoju tokiu įspūdingu oru, tokiu gaiviu miško oru. Mokslininkai iš tikrųjų nustatė, kad 80% deguonies sudaro ne iš medžių išskirtas deguonis, o iš dumblių. Ar tai kažką jums sako? Skirtingose šaltiniuose rašo kitaip ir yra daug niuansų, bet tai yra mums labai svarbu jūros ekosistemoms ir palaukiam, kol pravažiuos traukinys. Šitas ilgas! Kaip vadinamas dumblis, kuris turi britišką akcentą ir moka magiją? Dumbledoras. Jie vis dar važiuoja. Toliau tęsiant apie dumblius. Dumbliai dar turi kitą pavadinimą, žinoma kaip fitoplanktonas. Ir fito reiškia... Mugailė, galėtum priminti, ką jie reiškia. Fito augalai, taip, o planktonas klajojantis jūroje klajojantis augalai. Iš manęs kol kas tiek, perduodu atgal pasakoti apie eutrofikaciją, apie visokius ten dalykėlius, visokius kitokius Mugailiai. Jinai žino geriau, jinai ir papasakos. Ačiū uždėmesi. Girdi mane, aš jau baigiau, aš nevartasiu. Taip, ačiū reporteriai Jogailiai. Dabar sužinojote naują terminą – fitoplanktonas. Tai yra mikroskopiniai organizmai atliekantis fotosintezę ir jie yra atsakingi už pirminę maisto grandinės grandį vandens ekosistemose. Tačiau jų esti ne tik tai vandenynuose, jų yra ežeruose, upėse, balose, tam pačiam sniege gali augti dumblių. Priklausomai nuo aplinkos sąlygų, jie prisitaikę gyventi ir išskiria tam tikrus pigmentus ir atlieka tam tikras funkcijas. Noriu jūs supažindinti su fitoplanktono grupėmis. Prašau, scena jūsų. Paplokime melsvabakteriams. Pozuokit auglendumbliai. Dinofitai. Kriptofitai. Titnagdumbliai. Auksadumbliai. Žaliadumbliai. Ir įsivaizduojat, čia dar ne visi. Kad ir kokie jie šaunūs ir faini būtų,
Jie yra gamintojai, išskiria deguonį, kuria simbiozės. Pavyzdžiui, kerpė yra simbiozė tarp dumblių ir grybų. Galime pastebėti, kad dumbliai yra išties naudingi. Tačiau per didelę jų koncentraciją, ką galime matyti Lietuvoje, sukuria gan didelę žalą, tai yra vandens žydėjimas, kitaip vadinama eutrofikacija. Tai procesas, kurio metu dėl padidėjusių maistinių medžiagų kiekio vandenyje sparčiai auga dumblių kiekis. Pagrindinės maistinės medžiagos sukeliančios eutrofikaciją yra azotas ir fosforas. Ūkiuose naudojamas cheminės trąšos yra vienos pagrindinių eutrofikacijos proceso skatintojų vandens telkiniuose. Eutrofikacijos metu dideliam dumblių kiekiui padengus vandens paviršių žalia mase, pro jį sunkiai prasiskverbia saulės šviesa. Taip po vandeniu sustoja fotosintezė. Be to, dumbliai ne tik greitai dauginasi, bet ir greitai žūna, o žuvė keliauja į dugną, kur yra skaidomi bakterijų. Bakterijoms skaidant dumblius sunaudojamas didelis deguonies kiekis, kurio eutrofikuotose zonose ir taip mažėja dėl sustojusios fotosintezės. Ieškomi įvairūs būdai spręsti eutrofikacijos problemai Baltijos jūroje ir Kuršių mariose. Mokslininkai tyria galimybės valyti vandenį plūduriuojančiomis augalų salomis, sugeriančiomis azoto ir fosforo perteklių arba vandenį filtruojančiais moliuskais. Tačiau kelias dar gan ilgas, labai svarbu ir įstaigų, ir visuomenės piliečių darbas, atsakingas vartojimas, mažesnis, pavyzdžiui, pirkimas skalbimo priemonių su azoto ir fosforo junginiais, atsakingas ūkininkavimas, organinių ūkių rėmimas, bei alternatyvių priemonių šiai problemai spręsti ieškojimas. Dalinausi pabangom vandenyno ABC straipsnelio ištraukomis, tai jeigu norite plačiau apie tai pasidomėti, linką paliksiu aprašyme. Ir kaip pasakojau, kad skirtingi dumbliai turi įvairių ir skirtingų pigmentų, visi iš jų turi tokio pigmento vadinamo chlorofilas A. Tai yra chlorofilo grupės pigmentas, kaip supratote, pagal kurį galime įvertinti vandens kokybę. Tai mūsų mokslininkai ir stengiasi atlikti ir daryti, kad visi besimaudantys būtų saugus, taip pat tyria fitotoksinus. Kai prie ežero nuvažiuojate ir pamatote lentelę, kuri jums nurodo, koks yra vandens kokybės lygis, aš siūlau jums nenuvertinti to ir atkreipti dėmesį. Be problemų sukūrimų, dumbliai taip pat gali būti ir problemų sprendimai. Tarkime, vieni dumbliai gali būti pritaikomi biokuro gaminime, kiti dumbliai gali būti pritaikomi bioplastiko gaminime, kiti dumbliai gali turėti antimikrobinių savybių ar vaistinių savybių ir kuriami nauji vaistiniai preparatai. Tačiau šių visų krypčių plėtimuisi ir gamybai iš tikrųjų skaičiuojamos yra sąnaudos. Ir labai sveriama, kaip pigiau šitus visus procesus sukurti ir sugeneruoti, nes kad ir mes jau turime prikūrę labai daug ir bioplastiko, ir biokūro konceptų ir jau žiūrime, kaip tai veikia, tai vis dar ir energetiškai, ir iš pinigų atžvilgio galbūt neatsiperka, galbūt kažkokių dabar yra naujienų, kurių aš nežinau. Ir kažkas jau sukūrė tokius produktus, kurie atsiperka. Pavyzdžiui, mano draugė perka maišelius iš kukurūzų, man atrodo, plastiko. Tai tikrai jau yra ir pardavinėjama, ir brangiau. Tik verta skatinti tokių produktų gamybą, nes tada jie gaus daugiau pinigų ir kurs toliau. O be fitoplanktono vandenyne egzistuoja ir zooplanktonas. Taigi, ačiū už dėmesį ir galbūt susimatysime. Namaste.